Esame krizėje. Prezidentūra ragina naudoti kinetinės priemonės kontrabandininkų balionams nuleisti. Prezidento vyriausiasis patarėjas nacionalinio saugumo klausimais Deividas Matulionis ragina ieškoti kinetinių priemonių iš Baltarusijos atskrendantiems kontrabandininkų oro balionams nuleisti. Kaip LRT radijui pirmadienį sakė patarėjas, pasiekti 4–6 km aukštyje esantį taikinį šaunamaisiais ginklais yra beveik neįmanoma misija. Todėl reikia ieškoti veiksmingų kinetinių priemonių, kad nuleistume tuos balionus, ir čia turbūt bus pats svarbiausias iššūkis, kurį svarstysime 9 val. Vyriausybėje. Kalbėjo D. Matulionis. BNS rašė, kad praėjusią savaitę kontrabandiniams balionams keliskart sutrikdžius Lietuvos oro uostų darbą, galimus sprendimus pirmadienį aptars Nacionalinio saugumo komisija. Antradienį tarpinstitucinis pasitarimas panašiais klausimais vyks ir prezidentūroje. Aš turiu konstatuoti, kad esame krizėje ir tikrai krizė yra pakankamai rimta, ir tai jau ne vien tik tai vyriausybės reikalas. Tai visų mūsų susitelkimo reikalas, kad mes spręstume šitą problemą, sakė D. Matulionis.